Labas visiems, šiandien kalbėsiu apie savo savaitgalį Strasbūre. Tai miestas rytų Prancūzijoje, Grand Esto regione, kuris savo istorijoje dažnai perėjo iš Vokietijos Prancūzijai ir atvirkščiai. Strasbūrą užėmusi Prūsijos kariuomenė aneksavusi Vokietiją. Po pirmojo pasaulinio karo miestas buvo grąžintas Prancūzijai. Manęs tikrai ne kartą klausė ir prancūzai, ir vokiečiai, ar Strasbūras yra Prancūzijoje ar Vokietijoje. Labas visiems. Šiandien su kaimynė važiuosiu į Strasbūrą ir dabar beveik 7 valandą. Ir taigi, einam. Šeštadienio rytą 7 valandą pradėjome kelionę į Strasbūrą. Automobiliu nuvažiavome į Park and Ride automobilių stovėjimo aikštelę Strasbūro pakraštyje, o į centrą įvažiavome tramvajumi. Palikome bagažą viešbutyje ir nuėjome į turizmo biurą nusipirkti bilietų kelionę laivu. Tada nuėjome į kepyklą, kur laukėme, kol prasidės kelionė laivu. Kepykloje valgėme pain au chocolat ir tradicinį Elzaso pyragą Kuglov. Jo tekstūra panaši į prancūziškos brioche tekstūrą, o skonis yra kalėdiškas su razinomis ir migdolais. Šiek tiek pasivaikščiojome vaizdingomis gatvelėmis aplink katedrą ir sustojome prie rokoko stiliaus Rouen rūmų, kurie yra už kelių žingsnių nuo katedros. Rouen rūmai buvo mūsų kelionės laivu pradžios taškas. Laivu plaukėme per didžiąją salą, kuri yra pats Strasbūro centras, apsuptas Il upės. Mes matėme mažąją Prancūziją ir jos uždengtus tiltus, Pont Couvert. Tai yra 3 tiltų ir 4 bokštų rinkinys, kuris sudaro gynybinę pastatytą 13 amžiuje ant Il upės. Pastatą suprojektavo karinis architektas Vaubanas. Vaubanas taip pat suprojektavo įtvirtinimų kompleksą mano gimtajame mieste Saarlouis, Vokietijoje. Šiaip ar taip, šiandien sutelkime dėmesį į Strasbūrą. Kitos įdomios vietos, kurias pamatėme kelionės laivų metu, buvo Strasbūro universiteto rūmai, Palais Universitaire de Strasbourg. Ten galite pamatyti vokiečių rašytojo ir filosofo Johanno Wolfgango Goethe statulą, nes Goethe studijavo teisę Strasbūre. Tada atvykome į vietovę, kurioje įsikūrusios Europos institucijos – Europos taryba, Europos žmogaus teisų teismas, Europos parlamentas. Grįžusios į pradinį tašką nuėjome į restoraną Kaupono papietauti. Mano mėgstamiausias dalykas šiame restorane buvo puikus oros kondicionierius, kurių mums tikrai prireikė po daugiau nei valandos ant laivo esant 36 laipsnių lauko temperatūrai. Mes užsisakėme elzasietiškų patiekalių, flammkuchen ir bulvių pyragaičių, jų vegetarišką ir veganišką versijas. Nusprendėme šiek tiek apsipirkti, kad pabėgtume nuo saulės, o tada vaikščiojome po mažąją Prancūziją ir ant dengto tilto Pont Couvert, kur grožėjomės mažosios Prancūzijos panoramą. Vakare valgėme tradicinius Elzaso makaronus su grybais restorane La Corde à Linge, drabužių linija. Tada valgėme ledų, klausydamos, kaip katedros aikštėje groja ir dainuoja jaunas muzikantas. Nusprendėme dieną užbaigti kokteiliais ir šokiais mažosios Prancūzijos rajone. Sekmadienį nuėjome į kavinę Žydų kvartale. Tada nuėjome į Oranžerie parką, kur susitikome su senu mano draugu iš vertimų mokyklos į su jo mergina. Mano draugas buvo paruošęs pikniką, o aš atsinešiau kepinių – croissant, pain au chocolat, chaussons aux pommes, bretzel.
Mano draugas paprašė manęs šiame vaizdo įraše konkrečiai paminėti jo nuostabiais bulvių salotas ir netgi leido man jas nufotografuoti. Bet jei rimčiau, tai buvo tikrai gražu iš jo pusės, kad paruošė mums maistą ir atnešė jį iki pat parko. Aš negaliu labai girtis, nes nusipirkau tik tai, kas jau buvo paruošta. Pasibuvę parke atsisveikinome ir iš parko aš ir mano draugė grįžome į miesto centrą nusipirkti lauktuvių. Tada dar kartą nuėjome į restoraną Kaupona su jo nuostabiu kondicionieriumi, nes mano draugai ten labai patiko. Tada iš viešbučio pasiėmėme bagažą ir patraukėme link mano automobilio važiuoti namo į Vokietiją. Toks buvo mūsų savaitgalis Strasbūre. Tikiuosi, jums buvo įdomu ir iki susitikimo kitame vaizdo įraše.